Populiariausią pasaulyje lėlę sukūrė amerikiečių verslininkė Ruth Handler. Jos apdarai ir gyvenimo būdas pakeitė daugelio ją žaidusių vaikų nuostatas. Be abejo, kalbame apie Barbę. Ši lėlė pirmą kartą pasaulyje išvydo 1959 metais kasmetinėje New Yorko parodoje. Specialistų teigimu, šis žaislas dar vis patenka į perkamiausių žaislų top 20-uką. Tad kviečiame apsilankyti parodoje konkurse Barbė stilinga pamaiva. Beje, pirmuosius Barbių drabužėlius kūrė žinomi dizaineriai, tarp kurių buvo Kristianas Dioras. Žinomiausia žmonijos istorijos lėlę Barbę sukūrė amerikiečių verslininkė Ruth Handler. Pagal 20 amžiaus 6-7 dešimtmečių JAV sekso simbolį ir aktorė Jane Mansfield, apie kurią kalbėjo visa Amerika. Barbė daugeliu merginų įtvirtino rūbų, makijažo, vakarėlių ir grožio kultą. Daugelis tų mergaičių, kurios prieš 10-20 metų kūrė žaislų drabužius, šiandien tapo mados dizainerėmis, stilistėmis. Ir dabar mergaitė siuva drabužius, daro aksesuarus ir šukuosenas lėlėms. Todėl Kauno moksleivių techninės kūrybos centras paskelbė parodą, konkursą, Barbė stilinga pamaiva visiems Kauno miesto ugdymo įstaigų jauniesiems modeliuotojams. Konkursui buvo pristatyta net 15 kolekcijų, kurios džiugino estetiniu vaizdu, kruopščiu darbu, spalvingų koloritų bei visų aksesuarų suderinimu. Į konkurso Barbė stilinga pamaiva apdovanojimus susirinko ne tik jaunosios modeliuotojos, bet ir jų mokytojai bei tėvai. Komisijai vertinusi jaunųjų dizainerių sukurtas kolekcijas, buvo nelengva išrinkti vertingiausias ir pačias gražiausias. Už kostiumų išbaigtumą ir tvarkingumą bei originalią idėją net 6 kolekcijoms buvo paskirtos prizinės vietos, o likusios 9 gavo nominacijas. Kas tau padėjo? Mama. Tai diplomas 3 vietos Milenai Lisauskaitei už kolekciją Vakarėlis. Sveikinam Mileną, eini parodyti savo vakarėlį. Šičia vakarėlį, supratau. Sveikinam, dar kartelį kas padėjo kurti. Viską pati darėjai. Dar viena 3 vieta. Jėvai mažiai kiti. Už kolekciją linksmasis pasivaikščiojimas. Tai linksmai vaikščiojot. Kažkur tai sveikinu. Nubėk parodyk savo linksmai pasivaikščiojimą. Visi pasivaikščiojimą. Na ir 3 vieta Saulė Gaudešiūtei. Už kolekciją pasivaikščiojimas Basanavičiui. Dar vienas pasivaikščiojimas, sveikinam. Antra vieta, Smiltė Rimkevičiūtė. Gražioji ledė. Gražioji ledė. Ir dar viena antra vieta, Rėja Rimkevičiūtė už kolekciją Madistė. Sveikinam, tai kuri Rėja tavo kolekcija. Madistė. Irgi mėgsto šitą. Na ir pirma vieta liko. Vienintelė. Armilė Kermelytė už kolekciją Saulės Jūros. Sveikinam, Armilė. Labai dėkojam tau, kad tu dalyvauji, nes jau irgi, ar ne, smagu. Ir kuri tavo dabar ta kolekcija Saulės Jūros kitaip? Šitos 3, ar ne? Kaip tau sekėsi jas sukurti? Gerai. Tu pati tai viską kūrė? Pati sugalvojau kaip, bet truputį padėjo siūt mama. Aha, nes labai kruopštus darbas. Renginio dalyviai ir mokytojai žavėjosi mokinių darbais ir pageidavo ateityje surengti tokį patį konkursą, tik jau respublikinį.